Įjunkim šviesą. Laidą Įjunkim šviesą remia techninio izoliavimo ir pastolių projektų valdymo įmonė UAB Hotrema. Projektus įgyvendinanti visame pasaulyje. Hotrema.lt. Čempionu gali būti ne tik sporte, būk juo Hotremoje. Labai laba diena, mėly žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono Monika Šerienė, o su jumis laida Įjunkim šviesą, kurioje mes kalbamės apie švietimo lyderystę. Ir šiandieną noriu kalbėti apie lyderystę technologijose. Arba dar tiksliau reikėtų sakyti technologijose, kurios yra švietime. Čia kažkaip sudėtingai aš pradėjau, bet noriu pristatyti mūsų studijos viešnią. Ir šiandien studijoje yra Indrė Šolienė, Nacionalinės švietimo agentūros EdTech centro vadovė. Labas, Indrė. Labas, Monika. Labą dieną, klausytojai. Labai smagu tave turėti čia ir aš taip žinai dar kartelį perskaitysiu pavadinimą. Nacionalinės švietimo agentūros EdTech centras. Tai kas čia per pavadinimas dabar? Aš gal kur žiūri Lietuvių kalbos komisija, kad aš leido jums šitaip užsivadinti ir greičiausiai aš ne vienintelė, kuri va čia kabinėjosi prie jūsų pavadinimo. Taip, tu teisi. Taip, iš ties, jeigu įvardint bendrą pavadinimą, tai esame edukacinių technologijų centras, Okay. Bet labai dažnai naudojame sutrumpintą pavadinimą, nes esam labiau atpažįstami ir tarptautiniai rinkoje, bendraudami su tarptautiniam kompanijom, kaimyniniam šalim. Tai kas mes esam, taip atstovauju Nacionalinę švietimo agentūrą ir prieš gerus 2 metus buvo įkurtas EdTech centras, kuris pradėjo įgyvendinti vyriausybės projektą skaitmeninė švietimo transformacija EdTech. Na ir šiai dienai mano komanda daugiausiai ir darbuojasi su šiuo projektu ir pagrindinė mūsų misija yra teikti pagalbą mokyklom, mokytojom, savivaldybėm, diegiant edukacinės technologijas švietime. Na ir taip įvardinant bendrai matyt, kokie mūsų veiklos sritys ir pagrindinės kryptis, tai vardinčiau skaitmeninės kompetencijas, tuomet skaitmeninis turinys ir infrastruktūra mokyklose bei inovacijų kultūros skatinimas. Aha, skamba gerai. Man iš tikrųjų smagu girdėti, kad mes kalbam, jog valstybės lygmeniu, ar ne, šitas klausimas yra iškeltas, padėtas ir suprantu, kad tai centras pats yra kaip projektas, kuris turi kažkokią baigtinę datą. Ar kaip? Na, visgi norėčiau kalbėti kaip padalinį atskirą Nacionalinį švietimo agentūrui, nes tai yra taip, valstybės reforma su tęstinumu. Tai be abejo, tai yra technologijų tema, kuri reikalauja tęstinumo ir mes šioje kryptyje turime nuolat dirbti, tad projektas baigsis, bet veiklos bus tęsiamos Nacionalinės švietimo agentūros. Aha. Supratau, gerai. Ir man dabar labai įdomu klausti, ne? Tu paminėjai skaitmeninės kompetencijas, paminėjai skaitmenizavimo ar įrangą, ar kas tai. Žodžiu, dabar noriu apie tos 3 dalykus, kuriuos įvardinai šiek tiek giliau suprasti. Taip, tai pirmiausiai matyt, kad pasiektumėm pokytį ir mūsų valstybėje, taip, nuo ko pradėjome, tai nuo skaitmeninių kompetencijų, pedagogų, mokytojų. Be abejo, gyvenam tokiam globalizacijos technologijų eroje ir etape, kai technologijas skverbėsi į visas sritis ir švietimas nėra išimtis. Ir didžiausią dėmesį norėjosi skirti mokytojui, kadangi bendro ugdymo programuose turime užfiksuotas 7 kertinės kompetencijas, kurias turi įgyti mokinys ir skaitmeninė kompetencija yra viena iš jų. Tam, kad mokinys įgytų kompetenciją, be abejo, turi atitinkamas žinias, įgūdžius atsinešti ir mokytojas, kuris yra vedlys ir lyderis. Tai projekte esame suplanavę nemažai veiklų, kurios yra nemokamos, kviečiam mokytojus į seminarus, mokymus, kviečiame studijuoti IT, turime partnerius aukštąsias mokyklas, kurios organizuoja IT magistro ir modulio studijas. Tai šiai dienai visos veiklos yra vykdomos, turime dar atvirų kvietimų į seminarus mokymus, kur mokytojai turi galimybę pagal Europos komisijos gaires, DIČCOM-2 yra tokios atskiros skaitmeninės gairės apie skaitmeninės kompetencijas, įsivertinus esamą skaitmeninį lygį, atitinkamai gauti personalizuotą programą, stiprinant skaitmeninės kompetencijos palaipsniui. Tai labai norėčiau pasidžiaugti čia iniciatyvą, nes tikrai gavom
tokį malonų, vadinkime, požiūrį ir pačios Europos komisijos padrąsinimą ir pasidžiaugimą, nes šios gairės buvo kurtos ES šalių, jos yra išverstos, adaptuotos Lietuvai. Tai esam žingsnyje priekyje, nes tikrai taikome ne tik nacionalinės programas, tačiau net ir ES mastu. Labai įdomu. Tai suprantu, mokytojai gali kelti savo skaitmeninę kompetenciją ir sakai, kad tai vyksta per seminarus mokymus ir tai vyksta per studijas, ar ne, aukštosiuose mokyklose. Aš gal ar turit kažkokius rodiklius? Ką jūs sau kėlėt projekto pradžioje, kaip jums sekasi juos įgyvendinti? Taip, jeigu kalbant apie rodiklius, yra suplanuota, kad ne mažiau kaip 500 mokytojų baigs IT studijas. Reikia pripažinti, kad buvo nemažas iššūkis šį rodiklį pasiekti. Tikrai procese matėme, kad sudėtinga yra skelbti kvietimus rugsėjį, kai labai įtemptas metas mokytojams, tad turėjom truputį perplanuoti savo planus, veiklas ir organizuoti papildomų kvietimų. Dar vienas veiklos rodiklis tai yra mokytojai, kurie baigė seminarus, kvalifikacijos programą ne mažiau kaip 2200, tačiau šiai dienai matom tikrai labai didelį susidomėjimą ir poreikį tokios programos, tad šį rodiklį didinsime ir lūkestį turime, kad programą baigtų ne mažiau kaip 4000 mokytojų. Tad esam jau toj antroji pusėje, kai nuolat pildosi grupės ir veikla bus tęsiama dar iki šių metų pabaigos. Supratau. O patyrėt kažkokių iššūkių pakelių? Nes aš girdžiu, ką iš vienų pusių, ar ne? Sako, mokytojai nenori eiti seminarus, arba ateina tikisi pažymėjimo, arba dar ten visokiausių istorijų man teko girdėti, ar ne? Tai kaip jūsų atveju, kiek tie mokytojai iš tikrųjų įsitraukia? Nemažą turėjom iššūkį pačioj pradžioj, kaip sumodeliuoti tokį tinkamą, matyt, patį modelį, kad ir norėtų pats dalyvis dalyvauti, išsineštų didžiausią vertę ir naudą iš programų ir tai nebūtų tiesiog, kad atėjau, pabuvau ir nebežinau, kur ir kaip pritaikysiu tas žinias. Tad mūsų, nors įvardinu, kad seminarai, bet mokymasis daugiausiai vyksta platformui su praktiniam užduotim, reiškia, mokytojas įgyja žinias ir jas iš karto taiko klasėje kartu su mokiniais. Tai patys savo matome, kad tai tikrai kuria labai didelę vertę, nes mokytojas yra mokymosi procese kartu su mokiniais ir matydamas labai aiškiai, kaip jis tas įgytas žinias gali pritaikyti kasdieniai pamokoj, kasdieniai savo veikloj. Gal teko turėti arba turi dabar galvoj kokį nors gyvą pavyzdį, kur žmogus nežinau, už kažkokio ar tai rajono, ar tai dar kažkokios mokyklos realiai nuėjo mokytis ir padarė kažkokį tai, nežinau, proveržį pokytį savo klasėje? Tų pavyzdžių tai labai daug. Iš ties nuolat gaunam, norėčiau gal pasidžiaugti, kad yra ne viena institucija, kuri pamačiusi vertę, paskatino visą bendruomenę dalyvauti. Tai reiškia, mokykla suteikia galimybę 8-9 mokytojams mokytis. Tai yra tikrai labai stiprus žingsnis ir labai norėčiau pasidžiaugti tokiais inovatyviais mokyklų vadovais. Kartu matome tokias stipres iniciatyvas, kai žmogus galbūt pradžiai skeptiškas ar nesudalyvauja mokymuose, pamato vertę ir tuomet prašo į sekančius kursus, prašo į galimybių į IT studijas. Tai tų pavyzdžių yra nemažai, mes dalinamės geraisiais pavyzdžiais ir mūsų svetainėje, tai tikrai džiaugiuosi, kad pasisekusi mūsų veikla. Supratau, liuks. Tai čia buvo pirmas, ar ne, iš jūsų tikslų, skaitmeninės kompetencijos jau daugiau mokytojų ir mokinių kontekste? Ar daugiau mokytojų vis dėlto? Mokytojų. Matyt, visgi reikėtų įvardinti taip, šiame etape mes labiau koncentruojamės į patį mokytoją ir į jo kompetencijas. Supratau. Čia buvo pirmas, tada primink antras, kas buvo iš? Taip, tai projekte yra kuriamas skaitmeninis turinys ir kuris bus pilnai nemokamai prieinamas mokytojams, mokykloms per švietimo portalą e-mokykla.lt. Tad išsikėlėme į tikslą iki projekto pabaigos tikrai sukurti nemažai skaitmeninio turinio ir jisai šiai dienai yra procese. Tai ir vaizdo pamokos, simulacijos įvairios, skaitmeninis turinys, medžiaga, žaidimai ir visas skaitmeninis turinys bus susijęs su atnaujintomis bendrojo ugdymo programomis
ir skirtas mokymui tiek pamokoje, tiek savarankiškam mokymuisi. Labai didelį dėmesį skiriame specialiesiam ugdymosi poreikiams, kad sukurtais produktais galėtų mokinys pasinaudoti pagal savo mokymosi tempą, pagal savo mokymosi lygį. Tad vieną iš produktų tokį norėčiau vardinti užduočių banką, kuris yra kuriamas ir mokytojai turės galimybę, turėdami tikrai labai tokį išpildytą produktą komplektuoti su užduotis klasėje pagal kiekvieną vaiką individualiai, atsižvelgdamas į jo mokymosi tempą ir lygį. Čia labai geras. Ir aš jau būčiau beveik klausus, Indre, tai ar tai reiškia, kad dabar jūs visus vadovėlius, kurie buvo popieriuje, perkelsit į elektroninį erdvę, bet supratau, kad tai bus ne tik tai informacija, ar ne, kuri perkelta, bet ir, kaip sakai, vaizdo medžiaga, ar ne, tai bus ir užduotis kažkokios, ir nežinau, ir testai greičiausiai, kvizai kažkokie, ne visą tai, kad tai būtų įtrauku, patrauklu, ar ne, tam, kuris mokosi. Taip, matyt, tokio tikslo, kad visiškai vadovėliai pereitų į skaitmeną nėra, bet, reikia pastebėti, kad tos tendencijos pasaulinės matosi ir matyt, čia laiko klausimas, nes pripažinkim, kad gyvenime susidurėm su įvairiais iššūkiais ir tenka ne visuomet mokytis klasėje, tenka mokytis nuotoliu, tai tikrai norisi sudaryti galimybės, kad mokinys neiškristų iš ugdymo proceso ir ugdymo medžiaga, turinys jam būtų prieinamas bet kur esant. Tai be abejo skaitmena tą leidžia pasiekti ir kiti tikslai tai taip yra sudominimas, įgalinimas mokinių, įtraukesnis, įdomesnis turinys, tai skaitmena tikrai turi daug tų privalumų, dėl ko ji pritraukia, matyti ir motyvuoja mokinius pamokų metu. Ir ką dar išgirdu, man atrodo, ką labai svarbu akcentuoti, kad tai bus individualizuota, ar ne, arba bent jau pagal mano gebėjimus, pagal mano lygį, pagal mano žinių lygį, dar kažką tai galima būtų pasirinkti, aš supratau užduotis. Labai smagu. Aš noriu klausytojams tik tai priminti, kad mes kalbame su EdTech centro vadove Indre Šuoliene. Gerai, mes aptarėm du tikslus, ar ne? Vienas buvo mokytojų skaitmeninės kompetencijos ir tada mokymosi turinio skaitmenizavimas. Kas trečias, minėjai kultūra, inovacijų kultūros diegimas? Kartu taip, matyt, galime apie kultūrą pasikalbėti, bet dar prie skaitmeninio turinio galima būtų paminėti ir įrangą, tai infrastruktūrą, ar ne, nes labai tai tiesiogiai siejasi, kad mes galėtumėm tinkamai išnaudoti skaitmeninį turinį sukurtą, turime turėti ir tinkamą infrastruktūrą mokyklose. Tai projekte šiek tiek palėtėme šią temą, nes matydami, kad mokyklose yra nepakankamas interaktyvių ekranų skaičius, tai įsigijome interaktyvius ekranus, kuriuos jau išdaliname mokykloms ir jos pilnai gali jais naudotis. Na ir kalbant apie kultūrą, vienas iš tokių esminių ir kertinių veiklų, kurią pradėjome tik įkūrus EdTech centrą, tai yra inovacijų kultūros skatinimas organizuojantis BED veiklą. Tai yra išbandymas, tai yra išbandymas inovatyvių sprendimų mokyklose, kviečiame inovatorius, kūrėjus parodyti, kokius sprendimus turi. Tuomet kviečiamos mokyklos išsirinkti joms tinkamus, priimtinus sprendimus ir juos išbandyti. Tai ši veikla tokia dvipusę naudą sukuria, tai pirmiausia pačiam kūrėjui įsivertinti, ko reikia mokyklom, išbandyti produktą realioje aplinkoje, jį tobulinti, koreguoti. Na, o be abejo mokyklom labiau pažinti, tai kokie tie sprendimai egzistuoja rinkoje, kurie atlieptų jų poreikius, nes čia labai svarbu mokykla, ar ne, ką jinai, kokį iššūkį, problemą nori spręsti su bet kurio sprendimu ar įrankiu. Ir prieš priimant sprendimą jį įsigyti, jį išsibandyti ir įsivertinti bendruomenėje. Ir suprantu, kad tie patys kūrėjai gauna tam tikrą grįžtamą ryšį, kiek tai veikia, kas neveikia, ar tai irgi yra. Be abejo, tai tikrai viena iš tokių kertinių matyti verčių, nes grįžtamą ryšį tik iš pačios mokyklos gali gauti. Tiesa, turėjome keletą veiklų, kai buvome mokslininkus įtraukę, tai tuomet mokslininkai analizuodami, kaip sekasi išbandymo procesas, teikia grįžtamą ryšį tiek pačiai mokyklai, tiek ir kūrėjam. Na ir šiuo metu norėčiau pasidžiaugti, kad mūsų TESBED veikloje prisijungia ir dalyvauja netgi tokie grandai kaip Google'as, Microsoft'as, išbandydami įrangą mokyklose, įtraukdami mokslininkų grupės, atlikdami tyrimus, tad
labai lauksim rezultatų, tikrai bus įdomu panagrinėti. Na, o visa išbandyta programinė įranga yra susisteminta, pateikiama mūsų svetainėje, tai bet kuri mokykla, norėdama sužinoti, kas vyko, kas buvo išbandyta, gali pasinagrinėti, pasiskaityti. Ir nuo praeitų metų išbandėm daugiau negu 40 sprendimų, dalyvavo daugiau negu 200 mokyklų, daugiau negu 10 000 mokinių, tai tikrai skaičiai yra nemaži. Sprendimai buvo įvairūs, nuo virtualios realybės pamokų iki robotukų, iki refleksijos įrankių, karjeros planavimo įrankių. Tai tikrai spektras labai įvairus ir turime sėkmės istorijų, kuomet tai buvo langas, durys sprendimų kūrėjams pasiekti pačias mokyklas ir sėkmės istorijas, kuomet net nuo pirmo prisistatymo ir dalyvavimo šioje veikloje susilaukė labai didelės reakcijos mokyklų, kad būtent to reikėjo. Čia ir dabar tai labai džiugu, kad turime tokių pavyzdžių. Geras. Ir žinau, kad čia dar ne viskas, ką jūs apie inovacijų kultūrą darote. Tiesa? Taip, tai labai norisi stiprinti pačią bendruomenę, bendrystę, bendradarbiavimą, pasisemti užsienio šalių patirčių, todėl organizuojame vizitus, stažuotės į užsienio šalis, kurios turi, galbūt ilgesnę patirtį, kuriant edukacinių technologijų sprendimus. Ir svarbu paminėti, kad šie vizitai yra skirti mokytojams ir dėstytojams. Suplanavome veikloje tokias 2 tikslinės grupės, nes matom, kad labai svarbu bendradarbiauti tiek universitetam kartu su mokyklom. Ir sulaukiam labai teigiamo grįžtamojo ryšio, kad būtent tai, ko reikėjo. Tai kur tie mokytojai gavo galimybę nukeliauti jūsų dėka, jeigu gali atskleisti? Taip. Pirmieji vizitai vyko į Izraelį, Ispaniją, Estiją, be abejo iš Estijos, nors vis sulaukiam reakcijų iš kaimyninės šalies, kad dabar jau ir iš mūsų turi ko pasimokyti. Artimiausi vizitai yra į Suomiją, į Norvegiją ir dar vienas vyko vizitas į Pietų Korėją. Įspūdingai. Tai Indre, suprantu, kad jūs iš tikrųjų padengiat labai daug dalykų. Dabar ką girdžiu, ar ne, tai kad mokytojai būtų edukuoti, ar nenaudotis technologijams, nes vaikai juos lenkia daugelį atvejų ir tas yra ok, ar ne, bet kai jie drąsiau jausis patys naudotami, ar ne, turbūt ir ten susikalbėjimas bus šiek tiek kitas, plius mes sakom, kad jie patys darbo pasilengvins, tuo pačiu kalbam apie priemonės, ar ne, kad galėtų tiek turinio turėti, tiek turėti įrankos ir jeigu aš gerai suprantu, tai jūs kaip centras surenkat poreikį ir tada organizuojant pirkimą, ar tai irgi yra jūsų funkcija? Ne visai, matyt, šiai dienai valstybėje turime schemą, kai yra skiriamas skaitmeninis krepšelis, mes taip jį vadinam, supaprastintai kiekvienam mokiniui, tai mokiniui yra skiriama apie 20 eurų metam ir pati mokykla, savivaldybė įsigyja įrankius tie, kurie jai yra reikalingi. Mes kaip nacionalinė švietimo agentūra rūpinamės švietimo portalu e-mokykla.lt, tuomet informacijos sklaida, jeigu yra klausimai dėl technologijų įdiegimo mokyklose, taip pat standartų kūrimų, tai daugiau tai būtų mūsų veiklos sfera. Supratau. Gerai, Indre, mūsų laikas visai pabaiga. Aš galvoju, o kas turėtų nutikti, nežinau, projektui pasibaigus arba kažkokie nuėjus tam tikrą kelio gabalą, ar ne, kurį jūs esat užsibrėžę, ar pasiekus ten tam tikrus tikslus, ar ne, kaip turėtų švietimo bendruomenė tą pajausti jūsų centro naudą, jeigu taip jau visiškai tiesiai klausti? Labiausiai matyt, ko norėtųsi, tai visgi keisti kultūrą ir stiprinti mūsų bendrystę ir bendradarbiavimą, nes tik kartu mes galime pasiekti stiprių tikslų. Ir kiekvienoje veikloje aš vis matau, kad tikrai atsiranda didesnis girdėjimas, susikalbėjimas tiek tarp mokyklų, verslo bendruomenės. Ir manyčiau, tai yra pirmiausia ir toks svarbiausias yra tikslas būti vienoje kryptyje visiems kartu. Ir be abejo, vykdant visas veiklas labai norisi, kad mokytojai jaustųsi saugus, stiprus, turėtų į ką atsiremti, jeigu kyla klausimai, turėti stabilumą ir tęstinumą tų veiklų, kurios yra pradėtos, nes tai yra labai svarbu. Dažnai mes galbūt pradedam kažką ar ne, baigėsi projektas, sustojam. Tai visgi norėtųsi, kad tos praktikos jos būtų tęstinės ir
išteklių, resursų, tai taip irgi bendrai įvardinant labai norėtųsi, kad mokyklos turėtų galimybę laisvai rinktis. Reiškia, matau sprendimą, kuris man reikalingas ir aš galiu su juo padaryti pokyčių ir tam tikrus iššūkius mokykloje išspręsti, bet atsiduriam į pinigus, atsiduriam į galbūt kažkokius procedūrinius dalykus ar ne, tai visgi norisi efektyvinti, lengvinti procesus mokyklose, kad jeigu yra reikalingi, gyvybiškai reikalingi instrumentai, tai jie ir būtų valstybėje įsigyti, nupirkti ir kiekvienai mokyklai prieinami. Tai toks bendras matyt. Labai gerai. Indre, tai ačiū. Ką aš girdžiu iš tikrųjų, kad jūs apjungiat labai daug skirtingų dalykų, įjungiat plius, ar ne, ir pačią bendruomenę, kas palenda ir tas pats verslas, ar ne, ir tos pačios savivaldybės, ar ne, ir tie patys mokytojai, ir mokyklos, ir vadovai, kurie irgi duoda grįžtamą ryšį apie produktus ir čia tarsi mes nebedarom to kaip senais gerais laikais, kad nupirkom vieną ir visiems turi tikti, ar ne, kad sakom, jo, mes galim galbūt visiškai kitą poreikį arba kitą problemą spręsti pas save mokyklai, kas man skamba labai gerai. Ir aš negaliu nepasakyti, kad man teko dalyvauti jūsų organizuotam renginiai, kas čia vyko vasario mėnesį Tech Lithuania, ar ne, Tech Week Lithuania, kur buvo tarptautiniai svečiai suvažiavę ir kas iš tikrųjų matėsi ir girdėjosi, bent jau man, pasikalbėjau su tais pačiais užsienio svečiais, kur sakė, nu žinokit, mes tokio renginio Lenkijoje neturim, tokio dydžio, tokio masto, kuris įtrauktų iš tikrųjų tiek skirtingų pusių. Man teko matyti verslus, kurie ateina su tikrai labai labai įtakingais sprendimais, ar ne, kurie maksimaliai gali palengvinti mokytojo nuimti techninius darbus. Man teko matyti mokytojus arba mokyklų vadovus, kurie, nu, iš tikrųjų yra gerokai prakutę, aš sakyčiau, taip labai paprastai, ar ne, technologijose. Tai aš manau, kad tai yra vienas iš jūsų tikslų, ar ne, kuris man šiek tiek rodos jau atsiliepia ir aš labai linkiu tęsti tą sėkmingai pradėtą darbą. Tai Indre, ačiū tau už pokalbį. Ačiū, Monika. Tai mes kalbėjome su Indre Šuoliene, Nacionalinės švietimo agentūros EdTech centro vadove. Laidą vedžiau aš, Monika Šerėnienė. Dėkui, kad klausėte. Iki kitų susigirdėjimų ir likite su Žinių radiju. Įjunkim šviesą. Laidą Įjunkim šviesą remia techninio izoliavimo ir pastolių projektų valdymo įmonė UAB Hotrema. Projektus įgyvendinanti visame pasaulyje. Hotrema.lt. Čempionu gali būti ne tik sporte, būk juo Hotremoje.